Ne, turim dvi dainas. Viena yra rusiška, tai yra Grybai tajat liod ir Ignas pasirinko Despacito. Tai visiškai hitai dabar šiuo metu Lietuvoje ir visame pasaulyje ir pažiūrėsim, kaip mums seksis. Jo, tai vienas pavaro, tada kitas ir tada jūs turėsit skambyti, kuri daina, kuris vertimas jums labiausiai patiko, atiduoti savo skambučius. Tai. Aš tu pasiruošęs? Jaudinos. Blema, nu matai, čia reikia kažkaip įstot labai durnai. Taip prasme. Žinai, kai reikia dainuot, reikia įstot. Pala, pala. Tuoj. Aš čia nuo antros vietos. Davai. Jau visiems patinka. Padaryk, kad netylintų. Kažkaip. Vėl... Kaip lopšys, aš apginu tave, kad netaptų šalčiau. Mano striukytė, taip gerai sėdėt ant jos, o tavo akis kai blyksniai NBA žaidime. Aš prieš išrinkų link tavęs, kad pabėgtum su tavim nuo visų, po mūsų kojomis žemė rūtulys, tarp mūsų šiandien gaisras. Nusispėjot, kad aplink puga su bučiniais tai lyg karamelė, tarp mūsų dabar temperatūra kaip karštajame Acapulco. Naktis su tavim tai reiškia, kad mes su tavim nemiegosime. Imu tave ir profesionaliai nu pasivaikščio. Aš susivelku tavo kostiumą, tau tai patinka veliūras, tu radai blogą jūrą tarp visų geriausių jūrų. Aš derinu avinus, tu pastatai šachą ir matą ir netgi nežinai, kad mūsų sūnus nemėgsta šokolado. Jis kaip lokys, rankomis valgo saldų medą, mes žiūrime jį, tarp mūsų tirpsta ledas. Tarp mūsų tirpsta ledas, tegul dabar tarp mūsų nieks neranda, mes užlapsime po lietum, ir šiandien mes tik tai dviese. Tarp mūsų tirpsta ledas, tegul dabar mūsų nieks neranda, mes užlapsim po lietum, ir šiandien mes tik dviese. Tarp mūsų tirpsta ledas, tegul dabar mūsų nieks neranda, mes užlapsim po lietum, ir šiandien mes tik tai dviese. Tarp mūsų tirpsta ledas, tegul dabar mūsų nieks neranda, mes užlapsim po lietum, ir šiandien mes tik tai dviese. Kaip sunku. Ploja, atsistojas. Visi, ploja, visi. Google Translate. Gerai, Ignai, koks tavo gabalas? Despacito. A, tu nori pats iš šitą? Aha. Gerai. A, tu gali padaryti, kad netylintų? Tuoj, kažkaip aš čia prispaudžiu. O, va šito, jau. Va, gerai. Netylintų, dainininkas. Ir man reikia, pakel, biškim. Na, pasiruošęs? Taip. Dar pagarsinti neina. Man tyliai, labai ausinės. Ar jis pasiruošė? O taip, yeah. Mergaitės klykė. Ai. Ai. Tik va. O, vienas. O vienas. Bet. Važiuojam. Taip, jūs žinote, kad aš jums žiūrėjau į tam tikrą laiką. Kur? Turiu šokti su jumis šiandien. Dikva. Aš mačiau, kad jūsų akis jau man skambino. Parodykite man, kaip aš turiu prieit. Oh, jūs esate magnetas, o aš esu metalas. Aš vis arčiau ir pradedu kurti planą. Tiesiog galvoju apie impulsą. Impulsą. Ir tai jau yra man daugiau neįprasta. Visas mano jūslės prašo daugiau. Tai turite sutikti be jokių problemų. Sulėti. Noriu kvepuoti į tavo kaklą lėtai. Leiskite man pasakyti jums tai jausis. Prisiminkite, esate net su manimi. Sulėti. Noriu nurengti lėtai bučiuoti. Prijungti nuo jūsų labirinto sienos. Ir padaryti jūsų kūną kaip rankraštį. Aukščiau. Gerai, skambinkite 8-5-2-4-1-10-10 į ZIP FM studiją. Ir prabalsuokit. Kuris...